Tam supranti, tam supranti. Aš nežinau mašiną. Tai taip jis priekyje. Aš žinau šitą pistelio, tu tam šitas plėvelės laikysiu. Tai priekyje daug. Ne, aš jau tau gailas galiu išmušti. Tai kurį mušą? Tai tik ne šoninį. Burkas, tau tamsit reikės. Tai gerai, žiūrėkit, tiek. Ką? Kur tokį vasą? Iš tokio mūro vėlų. Tai originaliniai GoPro? Ne. Nu, kai tu čia specialistas? Ką aukštelk ir viskas, per vidurį, bet kur, taigi plėvelė užkliuota. Stiklą pataikė. Plaktuko galva gan nenulėktumą. Ta pirma, tas cetą vašyta. Visą savaitgį. Jau filmuojat, bandėm. Galų galia baigėsiu. Pala. Kitu galvą. Aštriu galvą. Nu, pasiruošę. Davai. Ova! Salonas. Ne, tai dabar. Ne, pala, jau. Ne, dabar. Gražiai, jau. Ne, ble. O, dariau, kurvo rungos. Ne, nekištų rankų nuo gublė. Va, gerai, va, imkit bent jau už tos. Pjaukit, va, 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 va,